Vita aí. Labas rytas Lietuvai, sveiki visi, kam nesvetimas alus, greitis bei benzino kvapas. Aš Jonas Mindaugas, adventą netrukus jūs priklyjuosiu prie televizorių ekranų ir atklyjuosiu nuo jų tik vėlai vakare. Kodėl? Todėl, kad netrukus čia Palangoje prasidės 1003 km Horn Grand Prix žiedinės lenktynės, kurios, kaip minėjau, jau tradiciškai 7 kartą startuoja beprotybės sostinėje Palangoje. Virš trasos kaip matote, kaupėsi juodai pilki beprotybės ir smurto debesis. Tačiau tai yra tradicinis lenktynių atributas. Dalyvių gausa tiesiog šiurpu pagaugais nueina per nugarą, kai pagalvoji. Lenktynininkai iš Suomijos, Latvijos, Vokietijos ir net Lietuvos. Na, kodėl taip domimasi lenktynėmis, rodo jau vien tas faktas, jog FlyLal organizavo specialų reisą vakar iš Vilniaus į Palangą ir rytoj iš Palangos į Vilnių. Todėl, kad, kaip pagalvojate, tai yra žymiai brangiau negu važiuoti automobiliu. Na, čia buvo toks nedidelis diskursas, o dabar... Dieve, dieve, kaip pagalvojate, tai net Jėzus Marija. Pasižiūrėkite siužetėlį, kuris beje bus apie mane. A nereik dirbti nekvėpavimą? Ne, nereikia, ponia, a kas čia vyksta? Nu, mes kaip ir Palangoje. A ką jūs sakot? A ką aš čia veikiu, jūs nepasakysit man? Nežinot, kaip atvykot? Ne, aš nežinau, kaip išvykau, a man žinot, kaip aš atvykau čia. Aš dabar ne, mesgi su Lalu, gi skrydom, kur tos bobas 6-7 dangui, kur yra? Tarp 6-7, kur? Jau prie scenos. Prie scenos, ponia, atsiprašysiu, einu ieškoti, jos mane paliko lėktu. Rupužėtas Joninės. Paspringau Narzanų. Tūtų pasakyti, gerą horniską. Visiems sveikatą, o man į pilvą. Prieš lygus į sceną alkotestrį šiaip reiktų papūsti. Nereikia, aš įsidėjau akinius, kad nekvepėtų. Supratau, pū. Aš supratau, čia reikia keturėlį pasakyti, kad gautum bokalą, jo? Galima ir dvylį užtektų. Reiškia, iš karto sakau. Palauk, dar kas negers horn alaus, šūdai šią Palangoje gaus. Aš labai, visiems viso gero. Žiūrėt reikia, kur važiuoji. Čia Palangoj gatvės skirtos žmonėm vaikščiot. Žmonės visi buvo kliūdininkai, numušė mane į savo gatvės. Policija, atvažiuojam su dviratukais. Katra pavardė šią? Aš įsirašysiu viską. Kuris šią parodyk? Kuris? Getgaudaitė nesupratu. Kuris iš keturių? Šaučikovas. Tu man sumokėsi man už kaulus. Aš galiu laikrodį paimti. Ligoninė dar dirba, ponas, važiuokit. Atstovai, žinokit, krizas kardu atvertinės. Palaukit. Duokit man šitą. Man reikia FlyLalo bet kokią kryptim. Aš neturiu kom grįžt namo. Mes super mergaitės, trumpys sijonų kaip baltos jaunaitės, šipsenėlės, kažti bučinukai, na kur vyjus. Bandysiu pakalbinti kvalifikacijos nugalėtoją ir trasos rekordininką, jau net pažįstamai pasikeitusi Nemuną. Sakyk, Nemunai, ką duoda kvalifikacijoje pirmoji vieta, turta, šlovė, moteris?
Moteris. Ačiū labai. Kuklus lakoniškas atsakymas. Einame, ačiū Nemunai, sėkmės tavo varžybose. Einame, paleiskite man laidą, ačiū. Einame prie antrosios vietos kvalifikacijos nugalėtojo, kurio aš nematau šioje vietoje. Tačiau, matau, jis tikriausiai bus susigėdęs ir... A, va, jūs, štai, laba diena. Sakykite, prašau, kodėl užėmėte tik antrąją vietą kvalifikacijoje, o ne pirmą? Kas sutrukdė? Iš tikrųjų, tai padariau klaidą. Visą laiką pirmavau. Kvalifikacijoje, o paskui nuvažiavau tiesiog į kolonėlę, kadangi buvau įsitikinęs, kad aš jau pirmas. Kągi, iš klaidų mokėmės, sėkmės jums šiuose lenktynėse šiandien. Dėkui. Apie tai galima būtų diskutuoti su lenktynininkais ilgai, ilgai, tačiau pasižiūrėkime paradą ir kvalifikacijos lenktynių apdovanojimą. Labai atsiprašau. Galima, aš pakalbinsiu truputėlį poną ministrą. Labą dieną, ponas ministras. Čia, kaip matot, mili TV3 žiūrovai, čia ponas ministras susisiekimo Lietuvos, ponas Algirdas. Aš, kaip jūs žinote, esu Jonas Mindaugas. Sakykit, ponė ministras, atleisk, Dariau, truputėlį. Gerai, aš truputėlį. Išeik iš kadro, truputėlį man kalbėti su ministru. Ponas ministrė, sakykit, prašau, kas tai yra per prizas, kurį asmeniškai jūs įsteigėt, kadangi aš suprantu, susisiekimo ministerija, tai yra saugaus eismo garantas, ar ne? Taip. Jeigu aš teisingai įsireiškiau. Ir, pavyzdžiui, vat, lenktyninkai, kaip mato, čia Palangoje, lėkdami beprotiškų greičių, tiesiog rodo pavyzdį, koks gali būti saugus eismas. Kas tai per prizas ir kokiamis lėšomis jūs jį įsteigėte? Pirmiausia, šitie sportininkai, kurie lėkia, kaip jūs sakėt, labai greitai Palangos miesto gatvėse, jie lėkia tik ten, kur yra užtikrintas saugumas, kad niekas neišbėgs į gatvės. Vis dėlto tas prizas yra įsteigtas dėl to, kad su tais lenktynininkais automobilių yra susitarimas, kad jie propaguos saugų eismą, taip pat kovos už tai, kad vairuotojai nevažinėtų išgėrę. Ir aišku, jie didelį dėmesį skiria alkotesterių steigimui, ypač jų pritaikymui, stabdant vairuotojus ir tikrinant. Tai yra bendradarbiavimas su sportininkais ir susisiekimo ministerijos. Supratau, sakykite, ar šiandien nei vienas nevažiavo išgėręs? Nu, aš negaliu, žinot, man kaip ministrui būtų nekorektiška tikrinti, bet aš manau, kad jeigu yra toks susitarimas, tai jau būtų labai negražu, jeigu atsitiktų tokiu atveju. Aš tikiu, kad tikrai nevažiavo. Dėkui jums labai už pokalbį. Ačiū. Viso gero. Dariau, jau galiu kalbėti. Ačiū, viso gero. Ačiū, kad leidot. Kągi, kraujas kunkuliuoja, adrenalinas skiriasi, kasa nebedirba. Slogi, labai slogi tyla prieš startą, tačiau netrukus viskas smarkiai, oi kaip smarkiai pasikeis. Aš perleidžiu žodį susisiekimo tiesiog ministrui. Gerbim ponai ir ponios, prašau užveskite variklius. Vedami varikliai. Užverda benzinas bakuose. Aš, būdamas labai silpnų nervų, pasitraukiu iš trasos ir perleidžiu žodį savo kolegai Vytarui Razevičiui. Iki kito intarpo tiesioginėme eteryje iš Palangos. Labą dieną, kalba ir rodo Palanga. Dar kartą sveiki atvykę į septintasias Horn Grand Prix 1003 km lenktynes. Kaip įprasta, šiuose lenktynėse dangus apsiniaukęs ir belieka tikėtis, kad nors šį kartą nelis, nes šešiose lenktynėse prieš tai buvo lietaus. Ir taip pat reikia tikėtis, kad visi automobiliai sėkmingai užvedė variklius po Lietuvos Respublikos susisiekimo ministro Algirdo Butkevičiaus komandos. Ir netrukus šie automobiliai pajudės į
į trasą. Kol kas, žinoma, tai dar nėra lenktynių pradžia, kol kas tai yra pirmieji ratai. Na, po to bus ir startas, kaip žinia, šiuose lenktynėse startuojama ne iš vietos, o judant trasą, bus užsidegs šviesoforo žalia šviesa, taip pat ir žalia vėliava duos startą ir tada prasidės lenktynės. 45 automobiliai, tarptautinės lenktynės, kurios yra prestižiškiausios Baltijos šalyse, be jokios abejonės bandė ir Latvijai kažkada pamatė šias lenktynės pakartoti savo šalyje. Tokį dalyką, tačiau po to nutarė, kad neverta, geriau nebus ir tiesiog Latvijai mielai dalyvauja šiuose lenktynėse. Pakalbėkime ir apie modelius, kurie šiandien čia dalyvauja. Pagal garsą turbūt galite atskirti, kad šiemet labai daug čia yra BMW automobilių, net 7. Porsche 6 automobiliai, tiek dar šiuose lenktynėse Porsche automobilių taip pat nebuvo. Po 5 automobilius šiemet jau 7 kartą paeiliui surinktose lenktynėse atstovauja Volkswagen bei Honda. 4 komandos lenktynės pasirinko įvairių modifikacijų Toyota automobilius. Audi ir Seat automobilių yra taip pat po lygiai po 3. Opel ir specialiai parengtus lenktynėms kitkart tipo automobilius matysime po 2, o po 1 Mitsubishi, Alfa Romeo, Chevrolet Corvette. Apie tai šiek tiek vėliau pavasakosiu Subaru, Nissan ir rusiškai Lada, kurie tradiciškai renkasi autoverslo automobilių komandą. Na ir dabar dėmesio, kol jiems gerai pažįstama trasa vairuotojai, sportininkai dabar važiuoja, susipažinkite su trasa. Štai raudonas taškelis rodo, kaip įveikiama trasa. Ką tik pravažiavome vieną pavojingą posūkį, taip pat čia irgi labai staigus užsukimas. Ir dažnai įvyksta avarijos, antra tiesioji, nusileidimas nuo tilto. Ir pati pavojingiausia trasos vieta, kur staigiai metamas greitis ir išeinama į tiesą. Čia taip pat dažniausiai įvyksta susidūrimai prie pat starto pozicijos. Atsiminkite šią vietą, įsiminkite šią vietą. Ir dabar pristatysime jums komandas taip, kaip jos startuos šios dienos lenktynėse. Nieko nuostabaus turbūt, kad tarp 10 greičiausių ekipažų yra net 5 Porsche. Taigi po kvalifikacijos iš pirmosios vietos startuoja Snaigė Kautra su Porsche automobiliu, tai pernai metų nugalėtojai. Iš antros pozicijos komanda Porsche 82, trečia pozicija Kauno Grūdai 1, taip pat automobilis Porsche 911, ketvirtoje pozicijoje Topo Centras, taip pat Porsche. Taigi iš pirmųjų dviejų linijų startuoja Porsche automobiliai. Iš penktos pozicijos startuoja Audeo verslo sprendimų automobilis Audi RS4. Šešta pozicija Seat Sport su automobiliu Seat Leon. Porsche klubas Porkartė Ledama startuoja iš 7 pozicijos jau pagal klubo pavadinimą. Nesunku suvoks, kokio automobiliu taip pat yra Porsche. 8 pozicija Honda Civic iš komandos Rimo. 9 pozicija BMW Artrema Placa Langai. Ir iš 10 pozicijos taip pat startuoja BMW 328 Coupe Lietuvos BMW klubas. Na, kitus matote taip pat visus automobilius, kurie startuoja vėliau, nu aš žadėjau užsiminti apie Chevrolet Corvette. 18 numeris, sekime šį automobilį visas lenktynes, nes legendinis Lietuvos ralio meistras Stasys Brunza galbūt, turbūt prieš šias lenktynes jau pasakė, kad šiandien tai yra paskutinės jo lenktynės ir perfrazant vieną populiarų posūkį, Stasys Brunza po šių lenktynių turbūt pakabins raktelius ant vinies. Taigi Stasys Brunza, legendinis Lietuvos lenktynininkas, žinomas visame pasaulyje, šiemet labai stengsis ir tikėsis nugalėti šiuose lenktynėse ir taip gražiai baigti savo lenktyninko karjerą jo komandoje. Beje, kartu važiuoja ir Eugenijus Tumalevičius, įspūdingi ir puikiai žinomi ralio meistrai, tad laikykime juos vienais iš favoritų. Na, tačiau kol kas 18-ajam automobiliai nepavyko patekti į 10-uką per kvalifikaciją. Ir kaip jau minėjau, iš pirmų 4 pozicijų startuoja galingieji Porsche. Ir dar vienas Porsche iš 7 pozicijos. 2 BMW automobiliai 10-uke, vienas Audi, vienas Seat Leon ir vienas Honda Civic. Pajudėjo į antrąjį ratą, kol jūs matote pristatymą eilės tvarkos startę automobiliai ir įveikus tą ratą turėtų būti paskelbtas startas. Dar kartą
noriu nudžiuginti. Sportininkus turbūt žiūrovams galbūt lietaus ir norėtųsi, nes tada trasa tampa slidesnė ir sudėtingesnės važiavimo sąlygos. Kol kas nors ir apsiniaukia, tačiau nelyja. Tai matome, automobilių vilkstinė įveikia pavojingiausią trasos vietą, kol kas mažu greičiu. Čia staigiai numetamas greitis sulėtėjimas ir po to finišo tiesioji. Ir dažniausiai automobilis dėl pernelyg mažai sumažinto greičio išnešamas į dešinę pusę. Ar bus šiandien tokių momentų, mes pamatysime. Finišo tiesioji ir pavažiavus ten toliau į priekį staigus apsisukimas. Štai į kairę pusę taip pat staigiai tenka numesti greitį apie, neklystu, apie 200 km per valandą greitį pasiekia automobilį štai iki šios vietos ir po to tenka apvažiuoti šį mažąją posūkį ir staigus apsisukimas į visiškai priešingą pusę. Iš viso vieno rato ilgis yra šiek tiek mažiau nei 3 km. Ir sportininkams šiandien teks apsukti po 335 ratus šiose lenktynėse. Vienas lenktyninkas negali važiuoti ilgiau automobiliu nei 1,5 valandos. Na ir panašiai laiko jis po to turi ilsėtis. Preliminariai lenktynės, 1003 km lenktynės turėtų baigtis šiandien vakare apie 9 valandą vakaro. Taigi visą dieną čia vyks įtempta kova. Tarp lenktyninkų varžybose teisėjo net 50 teisėjų, o trasą aptarnavo maždaug 300 žmonių. Tai išties įspūdingas ir didelis renginys laikomas didžiausių Baltijos šalyse. Galingiausi lenktynių automobiliai šiuose lenktynėse išnaudoja apie 30-50 litrų benzino 100 km kelio. Didžiausia leidžiama kūro bako talpa yra 120 litrų. Po truputį artėja automobiliai. Prie starto pozicijos, tačiau atrodo dar nebus duotas startas geltona vėliava. Pirmoji starto pozicija jūsų ekranuose. Pirmasis automobilis Snaigė Kautra. Jie nugalėjo kvalifikacijoje, jie nugalėjo ir pernai šiose rinktynėse Snaigės Kautros komandoje. Važiuoja Gidijus Dapšas ir broliai Dagiliai Nemunas ir Nerijus. Jonas Mindaugas, su jais jau kalbėjom prieš šias rinktynes, na ir dėmesio. Startas duotas ir prasideda kol kas dvikova tarp Porsche. Iš karto iš antrų, trečių pozicijų Porsche įsiveržia į priekį, jeigu neklystų. Taip, 82 numeris Porsche, 82 dabar pirmauja šiose lenktynės ir pirmasis staigus posūkis. Vėkas abionės kalnas labai įdomi. Starto dvikova. Dar viena finišo. Atsimšiau dar viena tiesioji. Ir netrukus bus posūkis į dešinę. Kur tenka vėl šiek tiek mažinti greitį. Taigi 82 numeris pirmauja kol kas šiose lenktynėse. Tai yra Porsche 82. Porsche 82 važiuoja pirmas, jiems pavyko iššokti į pirmąją vietą iš antrosios pozicijos ir Snaigės Kautros komanda kol kas atsilieka. Porsche 82 ir šioje komandoje Gedrius Barysas, Audrius Žiukšta, Titas Reika ir Alfredas Kudla. Yra tokia taisyklė šiuose lenktynėse, kad niekada čempionas nebūna titulo ir nors labai buvo kovingai nusiteikę Egidijus Dapšas ir broliai Dagiliai. Tačiau kol kas jiems nepavyksta tapti šių lenktynių lyderiais. Labai sėkmingai startė į pirmą poziciją išvažiavo
incidentų trasoje kol kas nėra. Viskas vyksta sėkmingai. Ir dabar antroje vietoje atsidūrė jau topo centro komanda, taip pat suparšė trečiąją vietą Kauno Grūdų. Kauno Grūdų pirmosios komandos taip pat paršė, anos neigia Kautra jau nukrito į penktąją poziciją. Įdomu tai, kad ketvirtąją vietą pakilo Audi verslo sprendimai su Audi. Andrius Karčiauskas, Edmonas Uliavičius ir Aurelijus Simaška šioje komandoje. Išties labai permaininga kova vyksta lenktynių lyderių. Nepaisant to, užtikrintai nuo pat pirmųjų sekundžių pirmauja Porsche 82 komanda. Išsveržusi į priekį iš pirmosios lygios ir aplinkusi pol poziciją turės asmeigai Kautra. Na štai staigia Kautra pakilo į ketvirtą vietą, jam pavyko aplenkti kurį laiką ketvirtaisiais važiavusius Audi verslo sprendimo komandos Audi automobilį ir pirmasis dalyvis, kuris galbūt priverstas jau pasitraukti iš lenktynių. Snaigė Kautra vis dar ketvirtoje vietoje, kaip ir buvo prognozuojama, kaip ir po kvalifikacijos įvyko starto pozicija, visi keturi Porsche yra lyderių grupėje. Ir mes dabar trumpam palikime varžybų įkarštį ir pažiūrėkime, kuo užsima Jonas Mindaugas. Topo centras, top. Nuo šių žodžių tiesiog svaigulys apima skrandį. Kodėl? Todėl, kad tai komanda, už kurią šiandien sergu. Aš. Na, žinoma, Lietuva yra toks kraštas, kur sergant už vieną komandą, nuo kitos komandos ir gali gauti per snukį. Tačiau aš tikiuosi, kad šiandien su manim to neįvyks. Aš noriu pakalbinti vyrus, kurie susikaupė prie televizijos ekranų, stebi lenktynės. Aurelijau, va, štai mes matome vienas kitą ekrane. Pasižiūrėk, gerai mes atrodom, ar ne? Jo, labai gerai. Operatorius, pereikit iš priekio, kad matyčiausi ir aš. Ne, nu, nepereis, nesimatys. Aurelijau, sakyk, prašau, ar jau vėjas švilpia ausyse, ar jau srūva straunioji degalų srūje? Taip, labai. Iš tikrųjų, stengiuosi, kad per daug neišbėgtų degalų taupame važiavimui. Dėkui. O sakyk, prašau, koks susikaupimas jūsų boksuose? Kas čia dedasi prie pitleino? Visi labai susikaupę, stebėme varžybas, ruošėmės važiuoti. Kokios prognozės? Kaip visada nugalėt. Duok Dieve, kad tavo žodžiai jam pačiam jausi. Ačiū labai, Aurelijau, ačiū. Sėkmės. Ir mes grįžtame į trasą. Čia primenu, kokia yra pozicija tarp lenktynių lyderių. Jinai iš esmės nepasikeitė. Tebe pirmauja nuo pat lenktynių pradžios Porsche 82, sėkmingai atlygęs startą manevrą ir kiti taip pat Porsche automobiliai. Na, dabar jūsų dėmesį dragų lenktynės, kurios vyko čia, taip pat Palangoje ir kurios yra dalis šio didelio automobilio festivalio, kuris vadinasi Horn Grand Prix 1003 km lenktynės dalis. Marija, sakyk man, prašau, va, sakykim, tavo tėtis Savaliauskas, jisai skuba dažnai viršyje greitį? Ne. Ne? O mama? Ne. O tu, kai užaugsi, ar viršysi greitį neprisisegus saugos diržais? Ne. Ačiū tau, Marija. Duok Dieve tau, Jėzus Marija, viso ko geriausia. Va, štai gedui gyvas pavyzdys. Ką tu vat kalbi apie tokius, kai pamatai važiuojant tokiu greičiu mieste? Nu, kad bepročiai, arba kitai dar juos vadina tais donorais. Ne tik donorai yra tie, kurie laksto ten su britvomis greitai, bet ir... Prisiminiau labai gerą anekdotą. Prato, čia kalbėt man neteks. Ne, teks, žinok, bet prisiminiau tu jau apie tuos
Britvas pasakė, skambutis iš morgo į motociklų parduotuvę. Ir klausė, sako, sakykit, kiek jūs šiandien pardavėt Britvų? Sako, šešias. A, tai vadinasi, dar vienas kažkur tai važinėja. Bet jeigu taip rimtai kalbant, man atrodo, kad kažkaip mūsų visuomenė dar yra tokia per daug pakanti tiems vadinamiems šumacheriams. Tai gerai, a ką tu jiem gali padaryti? Ką reiškia pakanti? Aš turėčiau automatą, aš šaudyčiau. Aš manau, kad taip kaip korupcijai dabar darosi visuomenė vis labiau nepakantesnė, tarkim, politikos sferoje, lygiai taip pat tas požiūris turėtų keistis, kad laksyti čia nėra labai krūta, čia yra truputį kvaila. Vytautai, galiu taip kreiptis? Tu esi vyras turintis vaikų. Ką tu galvoji apie tos, kurie dragina, jeigu taip galima žargonu įsireikšti, miesto bei visos šalies gatvėmis, greitkeliais, vieškeliais? Man atrodo, kad drąsuolių beprotybei dainuojame mes giesmę. Yra tokie Aleksandro Sergejevičiaus Puškino žodžiai, kurie turi būti žmogus drąsus, bet tam drąsumui turi būti ribos. Ne, ką pasakys, Bžeskis. Nieko nesakys. Ne, tada jeigu nieko, tai tada ant kapoto. Reiškia, Šomberinė, žiūrėk. Reiškia, tu kadangi pavėlavai varžybas į dragą, ir kadangi esi buka, aš tau neišaiškinsiu, supranti, kadangi irgi esu žymiai bukesnis, negu kad tu norėtų. Durnelis, lysitės. Tai va tau žmogus Aurelijos topo centro atstovas, kuris tau per 3 minutės paaiškins tą, ką aš tau paaiškinčiau per 4 paras. Apie dragą ir žvaigždes, o čia grįžtame į trasą. Po 6 ratų nebekupauja Porsche 82 ir Kauno grūdai antroje vietoje. Mačiau, kad jau pirmaujantis automobilį ratu lenkia atsiliekančius, tai turbūt ir lenktynių pabaigą atsilikimų ratais bus dar daugiau. Ir štai po 6 ratų šiek tiek keičiasi pozicijos, į antrą vietą pakilo Kauno grūdai. O į trečiąją snaigę Kautra. Ir taip pat ketvirtoje pozicijoje vėl atsiduria 78 numeriu važiuojantis Audi's verslo sprendimai komanda. Audi, taigi vienas Porsche kol kas. Porsche iš to pat centro kol kas atsilieka. Po 6 ratų nukrito į 6 poziciją. Nors po starto, dabar pasitiksminus, paaiškia, kad kurį laiką būtent į topo centro Porsche buvo pirmaujantis automobilis, na ir po to tik tai jį aplinkė Porsche 82. Vekas abejonės padėtis lenktynių trasoje visą dieną čia keisės. Bus dar surprizų, tikėkime, daugiau malonių nei nemalonių. Ir apie visą tai šiandien visą dieną jūs galėsite matyti ir sužinoti per TV3 televiziją. Na, dabar kol kas su jumis atsisveikiname ir galbūt dar turėsime progą pažiūrėti, kaip įvyko startas. Tai matėme su ekranuose Porsche 82 šių lenktynių lyderis ir Kauno grūdų pirmoji komanda dabar įsiveržė į antrą poziciją, o snaigė Kautra praėjo su lenktynių nugalėtoje, dabar važiuoja antroje vietoje. Ir jūsų ekranuose Chevrolet Corvette automobilis, juodas automobilis 18 numeris, kurio važiuoja
Stasys Brunza, kaip ir minėjau, Stasys Brunza po šių lenktynių ruošiasi atsisveikinti su automobiliu sportu ir norėtų be jokios abejonės labai gražiai pabaigti savo lenktyninko karjerą, būtent laimėdama šias lenktynes, kaip matome, be didesnio vargo Chevrolet Corvette lenkia lėtesnius automobilius. Belieka palinkėti mūsų lenktynių veteranui didelės sėkmės. Dabar jis yra kol kas 13 vietoje, tačiau važiuoti dar reikia labai daug. Pirmieji Porsche automobiliai jau yra įveikę po 8 ratus. Nu, iš viso šios dienos lenktynėse reiks įveikti 325 ratus. Tai iš... Tad, kaip jau nekartą sakiau, iš ties permainų gali būti daug visokių. Kita transliacija iš šios trasos lygiai 13 valandą. Matome problemos techninės Rimo komandos automobiliai Honda Civic. Taigi dalyvių po truputį mažėja, tačiau galbūt jiems pavyks išspręsti problemas. Ir kaip greitai važiuoja šių lenktynių lyderis Porsche 82. Ir dabar matome vaizdą iš to pat centro komandos Porsche automobilio iš 80 numeris. Ir patys galite pajusti, koks greitis ir koks važiavimas yra čia. Or Grand Prix 1003 km lenktynėse. Daug techninių pajėgų šiandien pritraukta į šią transliaciją ir šiuose varžybose jūs dar galėsite įstikinti ir vaizdais iš automobilio vidaus, ir vaizdais iš oro, ir vaizdais iš pačios trasos. Na, dar kartą primenu, 13 valandą kita transliacija iš šių lenktynių ir patys naujausi įvykiai tiesiogiai. Iki. Labą dieną, kalba ir rodo Palanga. Jūsų dėmesį dar vieną tiesioginę transliaciją iš Palangos, kur vyksta Horn Grand Prix 1003 km lenktynės. Varžybas jums komentuoja Vytaras Radzevičius ir čia išties darosi karšta. Pasakysiu, kad dabar pirmauja Porsche Snaigė Kautra, pirmasis numeris, antroje vietoje 78 numeris Audi verslo automobilis su Audi automobiliu, su Audi ir iš šešių Porsche nebėra trasą dviejų automobilių. Iš ties buvo ir gaisrų, ir avarijų, ir mes turėsime progą visą tai pamatyti. O geriausia, kol kas nuvažiuotų ratų, 76 ratus nuvažiavęs yra Snaigės Kautros Porsche automobilis. Važiuoti dar liko išties daug, priminsiu, kad 325 ratus iš viso važiuoja kiekvienas automobilis ir trasos vieno rato ilgis yra šiek tiek mažiau nei 3 km. Snaigės Kautros geriausias laikas, šimtą, ką tik matėte, įveikta vieno rato laiką ir sumažėjo iš automobilių iš tų 45, kurie startavo šiose lenktynėse. Visų pirma, buvo priversti prisitraukti Honda Civic automobilis, pačioje lenktynių pradžioje 90-asis numeris iš Rimo komandos. Tai mes matėme. Na, po to krito Lada automobilis iš autoverslo automobilių komandos. Kažkas atsitiko su varikliu, išbėgo tepalai, dėl to trasoje buvo pasirodęs ir saugumo safety caras, saugumo automobilis, kurį laiką lenktynės buvo nutrauktos. Ir dabar pats įspūdingiausias turbūt momentas šiose rungtynėse varžybose, ką tik pakeitęs Davidą Jocį prie vairo Vytautas Venskūnas, pirmajame rate įsirėžė į dešinę apsaugą posūkyje prieš važiuojant už tiltą. Minėjo transliacijos pradžioje, kad tai labai pavojingas posūkis, jame atsitinka daug avarijų. Ir šis Porsche buvo priverstas pasitraukti iš lenktynių ir antrą kartą šiandien šiose lenktynėse jos buvo sustabdytos, kol buvo surinkti likę
paršė dalis atsidūrusios ant asfalto. Ir netrukus po šio susidūrimo įvyko dar vienas incidentas, kai tik sulėtino greitį automobiliai, užsidegė kitas paršė ir jisai taip pat jau nebegalėjo tęsti varžybų, tai Hoptransas Runikas Taveras sportas komandos Porsche 944 Turbo S. Įdomu tai, kad ir Kauno Grūdų pirmos komandos Porsche ir Hoptransas Runikas Taveras sporto komandos Porsche. Jų boksai yra stopose visai šalia, taigi kaimyniniai boksai buvo priversti baigti darbą ir du Porsche pasitraukė iš šių lenktynių. Dar turbūt atskiros istorijos vertas pasakojimas apie Stasio Brunzos pasirodymą su Chevrolet Corvette. Kol kas Eugenijus Tumalevičius važiavo į to automobilius. Stasis Brunza dabar yra persėdęs prie jo vairo, tačiau du kartus buvo sustojęs į Lietuvos Porsche klubo automobilį Chevrolet Corvette. Ir tokia yra situacija. Mes matome, kaip užsidegė antrasis Porsche iš Hoptransa Runika Tovero sporto. Dar kartą rezultatus priminsiu, Snaigės Kautros Porsche automobilis po 78 ratų pirmauja, po 75 ratų antroje vietoje Audi yra 78 numeris Audi verslo sprendimų automobilis ir trečioje vietoje Topo Centro automobilis, taip pat Porsche. Na, dabar, kol čia vyksta lenktynės, mums laikas sužinoti, ką veikia Jonas Mindaugas, stebėtinai panašus į vieną televizijos herojų. Jis, kiek žinau, šiuo metu yra VIP palapinėje. Labadiena, mėly televizijos žiūrovai. Čia vėl aš, Jonas Mindaugas, išsekintas tiesioginio eterio, šalia VIP palapinės. Kodėl šalia? Todėl, kad VIP abreviatūra reiškia visiškai išskirtinė palapinė, kur baroko skliautai, mozaikos grindis, vitražo langai, iš kur sklinda brangių gėrimų aromatas, švirkštauja nuogos mergos ir scenoje labai garsiai groja gyvi, dar gyvi estrados klasikai, užgoždami banalias kalbas. Ten renkasi žmonės, prie kurių netgi aš negaliu prisiliesti, aš juos tik užuodžiu. O jūs juos matote bulvarinėje spaudoje. Todėl aš dabar kalbinu žmogų, kuris ne tik gali prisiliesti prie VIP-ų, bet gali girtauti su jais ištisas naktis. Tai šalia mane sėdi Gediminas Jaunius su Dolce & Gabbana akiniais. Gediminai, kaip jautiesi? Labas rytas Mindaugai, labas rytas Lietuvos TV3 televizijos žiūrovai. Praktiškai jau ir pusiaudienis. Jaučiuosi puikiai. Sakyk man, Gedimina, ačiū, kad jautiesi puikiai. Atsakyk man į tokį labai banalų klausimą. Kas yra arčiau intelekto vidurio? Ar aukštas krepšininkas, ar žemas lenktynininkas? Na, aš manau, kad tikrai automobilių lenktynės yra daug intelektualesnės, nes vargu bau, ar surastumėt tiek intelektualų susirinkusių į sporto salę. Pasižiūrėti ir tikėtis, laukti, gal koks automobilis užsidegs arba kokia rimtesnė avarija atsitiks, nes kaip dvasinga ir meditatyvu yra žiūrėti į ugnį. Taip, fantastika. Lygiai taip pat kaip į vandenį ir besiparkuojančią blondinę. Dabar sakyk man, Gediminai, Jauniau, aš tai manyčiau, kad vis dėlto arčiau intelekto teisingai, tu pasakė, yra lenktynininkas, kadangi žemės trauka, kuo arčiau žemės centro, tuo didesnis intelektas. Kaip tu manai, ne? Aš Newtono asmeniškai nepažinojau, bet manau, kad Mozartas, sakydamas, kad viskas praeina ir viskas sugrįž, buvo teisus. Teisingai. O dabar sakyk, kas tau labiau prie širdies? Ar kai reumoja variklis, ar kai cypia mergos? Kai cypia mergos, man tai vis dar primena, kad mes neišėjome iš tos feministinės epochos. O kai štai griaudžia varikliai Lietuvoje, man tai jau yra tarsi naujos pramoginės epochos ženklas, kai žmonės jau nebebėga į turgų sekmaniais kažko nusipirkti, o štai susirenka čia ir stebi pakankamai strategišką, brangių, gerų sportininkų vairuojimo automobilių kovą. Fantastika. Aš galvojau, kad tu niekada nebaigsi. Man labai patinka Gediminui užduoti klausimus. Jis yra ta žmogus, kuris paklaustas bent jau panašiai atsako į tai, ko jo klausė. Gediminai, tu dalyvausi draguose šiandien, taip?
Taip, ketinu. Ar gali mane dabar pavežti iki jų? Dabar? Čia tiesiog iniciatorius greitai gali, negali? Galiu. Važiuojam. Važiuojam. Tu man kaip žvaigždė. Pasakyk, a tu šiaip jau gaudės, kame tu čia dalyvauji? Nežinau. Tai tu kaip ežiukas rūke? Taip. Tu koncertuoji trauki žiūrovus įvairioms aukūno dalym. Pasakyk, kuo ypatingai yra tavo subinytė? Tuo, kad joje yra labai didžiulis bakas dujoms. Nu, dėkingas, dėkingas. Čia gerai, tu atsakėjai, čia man patiko, fain. Nu, dėkui, važiuok, Jūška, važiuok. Edmundai, ar galiu į tave taip kreiptis? Manau, kad taip. Ar tavo kūrybiniai veiklai, nu ir žinoma finansam, ar ne atsilieps tas faktas, kad į Lietuvą atvažiuoja Elton Johnas? Tas pedalas. Čia tu gerai, tu gerai. Nu dabar krypstam tada nuo šitos kategorijos žmonių link Pointerio. Sakyk, ar yra kažkiek dabar pasaulį tavo nesantokinių vaikų? Jeigu nuoširdžiai, tai nežinau. Ne, tu man atsaky konkrečiai, tai yra ar nėra? O gal ir yra? Yra, atrodo. Nu, tą norėjau sužinoti. Būdamas tokia žvaigždė, tokio masto, jau taip sakant, tas bolidas, ar nesijauti tu vienišas ir apgautas? Kažkada vienas draugas pasijauti iš manęs. Va, būtent. Taip, ko gero tai yra taip, bet ne, matomai, kad gal ne, nors gal vis dėlto ir taip. Jo, žinok, jo, gal taip, gal ne, jo, taip yra, žinok, atsibundu, nežinau, vis vienas ir vienas. Tai žinovas, taip, ne, negali susigrėti, turdeliai mes su tavim, ne, gerai, ačiū, abidu, važiuok, ačiū. Štai kiek daug galima sužinoti, kai Jonas Mindaugas. Štai kiek daug galima sužinoti, kai Jonas Mindaugas su mikrofonu prieina prie TV3 žvaigždžių, čia grįžtame į trasą ir situacija nesikeičia. Vadinkim tai, pirmajame ketvirtė tebėra 3 Porsche ir vienas Audi pirmauja, snaigė Kautra po 83 ratų, antroje vietoje audėjas verslo sprendimai komandos Audi ir toliau 2 Porsche, topo centro ir Porsche 82 klubas. Ir dabar jūsų dėmesį įdomus momentas apie avariją, kuri įvyko ketvirtadienį treniruotėje, topo centras Porsche. Vaizdas iš vidaus ir patys galite dar kartą pajusti ir pamatyti, koks tai yra sportas ir kaip atsakingai ruošiamas ir tuo pačiu kaip tai yra pavojinga. Pirmoji į neklystų treniruotę ir trečiasis ratas ir tai taip sumėtytas automobilis, smūgis į apsauginį aptvarą ir viską darė topo centro vyrai, kad automobilis būtų paruoštas lenktynėms iki šiandien ir kaip matome, sugebėjo atgaivinti savo automobilį ir dabar topo centras išsiveržė į trečią vietą. Nors lenktynių pradžia jiems ir nebuvo tokia sėkminga. Buvo nuleistas oras iš padangos ir kurį laiką jie buvo uždelsę trasoje. Dar kartą apie padėti tarp lyderių, taigi snaigė Kautra, praėjusių metų čempionai. Užtikrintai pirmauja po 83 ratų, Audi verslo sprendimų Audi antroje vietoje, topo centro Porsche trečioje ir Porsche 82 komandos Porsche ketvirtoje vietoje. Netrukus mes čia vėl pratęsime pasakojimą apie tai, kas vyksta trasoje, o žodis suteikiamas Jonui Mindaugai. Taip, jūs atpažinote, tai vėlgi aš, Jonas Mindaugas, ką tik atsisveikinau su Gediminu Jauniumi, kalbinu kitą prisisėmusį VIPO atmosferos, Gedą iš TV pagalbos. Sakyk, Gedai, tu kaip buvęs teologas, kas šiandien laimės žvaigždžių dragą?
Na, sapnavau sapną, nors ir vienoje istorijoje knygoje parašyta, kad jūsų seniai sapnos sapnus, jūsų jaunuoliai regės regėjimus, tai greičiau tai būtų regėjimas, kadangi aš jaunesnis. Tikrai neįtikėtinas žmogus, nes aš, kai dalyvavau praeitą kartą, maniau, kad jinai nieko negali. Tu parodėjai geriausią dienos rezultatą, kaip aš suprantu. Aš manau, kad aš greičiausiai taip pat būsiu nugalėtojas falš starto rungtyje. Fantastiškas atsakymas, kaip iš TV pagalbos aš to nesitikėjau. Dėkui. Grįžtame į trasą. Ar dar kur kitur? Grįžtame į trasą, kaip sakė gerbiamas Jonas Mindaugas. Ir dar vieną įdomią detalę pavyko sužinoti. Komandos Patvaiskas ir ko vyrai dalyvauja vienintelėje klasėje, kaip jie jokauja. Jie vienintelė šiuose lenktynėse važiuoja su auto. Ir ką tik įvykusi avarija, atsiprašau, tenka nutraukti paskaimą. Dar vienas Porsche atrodo atsisveikins su šiomis lenktynėmis ir tik ketvirtoje vietoje buvęs Porsche 82. Esame šio įvykio liudininkai. Galingas smūgis, net apsauginio aptvaro blokai skrėjo į šoną. Ir labai panašu. Stebėtinai panašios avarijos Porsche automobiliams atsitinka šiose lenktynėse. Porsche 82, kurį laiką šiose lenktynėse šiandien net pirmavęs nuo starto, bus priverstas, be jokios abejonės, turbūt baigti šias lenktynės. Ir stabdomas dabar bus lenktynės, kol automobilį pasirodys saugumo automobilis trasoje. O mes tuo tarpu pažiūrėkime apsižiūrėtą apie įspūdingą Volkswagen automobilį. Labą dieną. Gal kartais mane pamės, aš matau dalyvis, jo, man reikia į zoną pavažiuot, biškį, VIP. Gal mašiniukų žiūriu naujas, neprišnerkšta, gražu. Dabar geriau. Nu tai, kaip sakė Leninas pirmin, tai vat aš norėčiau sužinoti, kokia vis dėlto tai yra mašinytė ir kokios jos savybės yra geriausios. Mašinytė yra visiškai naujas modelis, šių metų, kaip sakoma, karščiausia naujiena. A kokios raidės ten sudai, GTO, MŽGT? Ne, šita mašina irgi vadinasi trijų raidžių kombinacija, nu, ne tų trijų raidžių. Penkių, trijų, ja. Tai žinome. Jis yra pavadinta graikų aušros deivės Eos vardu. A, motoriuką aš galėčiau atsidaryti kapotą. Taip. O kaip švaru, žiūrėk. Nu turiu kas dėjo, kaip aš. Man patinka labai šviežas mašinas kvapas. Dabar koks čia pas mus yra variklis? FSI, ką tai reiškia? Tai reiškia Fuel Stratified Injection. Tai reiškia kažkokie tai, sakyčiau, degalų strateginis įpurškimas? Ne strateginis, o tiesioginis. Nu, aš taip ir sakiau. Šitame šia par... Vienas. Parktronikas čia. Aha, supratau. Taip, čia ką mes turim padangas. Nedaužta, ne? Ačiū. Super. Aš, jeigu nieko prieš, aš pasitikrinčiu, kaip man gilis bagažinėse. Geras bus. O, Lina, uždaryk mane iškai. O, braš! O, bana! Full service, all inclusive. Matysas. Geras dainininkas buvo. Gerai, viskas linelė, sutarta. Aš imu. Bet už pradinę. Ne. O čia man patiko, Linai. Nu, palociai. Palociai, aš nesitikėjau, kad tokia mužytė, mašinytė. Dėsim vidui parketą. Liustrą pakabinsim čekišką. Super bus. Gerai. Super. Nu ką? Kai sakas, žygi. Ačiū, iki. Aha.
Ačiū Jonui Mindaugui, na, čia mes grįžtame į trasą, kur visai neseniai įvyko avarija ir Porsche 82 komandos Porsche automobilis. Velkamas iš trasos būtent Volkswagen automobiliai. Yra tie safety karai ir pagalbos automobiliai, kurie padeda ir mes dar kartą galime pažiūrėti, kaip tai įvyko. Galingas Porsche smūgis į apsauginį aptvarą, po to galbūt žinosime, kodėlgi taip nešė į šoną Porsche automobilį ir kodėl įvyko ši avarija. O mums belieka konstatuoti, kad Porsche automobilių šiose lenktynėse mažėja ir dabar lyderių pozicija yra tokia. Pirmauja Snaigė Kautra, pernykščiai čempionai po 88 ratų. Audėja verslo sprendimų Audi automobilis antroje vietoje po 84 ratų, topo centro Porsche, vienas dar iš tų Porsche po 83 ratų trečioje vietoje. Ir 75-asis numeris Ramūno Čepkausko, Vido Čebatavičius ir Doilo Čiutelės Adampolio Racing Team vienas komandos AGM Kit Karas atsidūrė ketvirtoje vietoje. Įdomu ir kol safety karas stabdo lenktynės ir traukia automobilis Porsche. Iš trasos dabar dar kartą matome, kaip kas liko iš Porsche priekio ir dar kartą galime pažiūrėti šią avariją. Tiesioginėme eteryje turėjote jos galimybę ją pamatyti. Vienas dalykas, kuris yra tradicinis šioms lenktynėms, avarijų čia visada atsitinka, na, netradicinis dalykas, kad šiemet vis dar nelyja, tačiau nepaisant lietaus, matome, kad štai taip slysteli automobiliai, Porsche automobiliai, kurie išties labai galingi ir gal tai nėra atsitiktinumas, kad būtent jie patiria tokias avarijas, nesuvaldo dėl didelio greičio ir Porsche automobilių, kurių startavo iš viso 6 šiose lenktynėse, dabar jų belieka 3. Na, o kas bus nugalėtojas, mes žinoma, sužinosime šiandien, ar tai bus Porsche, taip pat sužinosime, kol kas priminsiu Snaigės Kautros Porsche pirmauja, nepaisant to, kad šių lenktynių pradžioje starto, pačiame starte, nors ir startavo iš pirmosios pozicijos, jie prarado pirmą poziciją ir jos buvo aplenkęs būtent Porsche 82 automobilis. Na, kita transliacija per TV3 televiziją bus maždaug po valandos, 14:20. Patys naujausiai įvykiai tiesioginėje transliacijoje iš Palangos, iš trasos šalia Palangos, kur vyksta Horn Grand Prix 1003 km lenktynės. Matome paskui saugos automobilį važiuojantį lenktynių lyderį Snaigės Kautros Porsche automobilį. Dar pabaigsiu pasakojimą, kurį pradėjau ir nebaigiau dėl avarijos, apie Padvaisko ir ko automobilį. Arvidas Padvaiskas ir Aurelijus Petraitis juokauja, kad jie tikrai nugalės savo klasę, nes jie vieninteliai šiuose lenktynėse važiuoja su automobiliu, kurio pavarų dėžė yra automatinė. Ir maža to jiems dar teko keisti automobilį. Pirmasis automobilis, pagrindinis automobilis sugedo, nors kaip juokauja patys vyrai, jie nutarė pasirinkti dar didesnio komforto automobilį. Ir būtent dabar jie važiuoja su šiuo antruoju automobiliu, kurį jūs matote savo ekranuose ir jam šiuose lenktynėse taip pat buvo ištikusi nesėkmė, buvo sprogusi padanga. Vienintelis automobilis su automatinė greičių dėžė. Ir matome, kaip buvo pit stop'e jam suteikiama pagalba, keičiamas ratas. Taigi dar kartą primenu, kad 14:20 kita tiesioginė transliacija iš Palangos, iš Horn Grand Prix 1003 km lenktynių, o dabar kol kas su jumis atsisveikiname.